Labas vakaras, pasinaudosiu progą tradiciškai padėkoti žiūrovom, abiejų komandų, atmosfera puikia. Tokia atmosfera, kaip sakau, kaip pleofinės rungtynės, kas smagu, Kėdainiuose daug žiūrovų, kaip sakau, daug atvyko ir iš Jonavos, tai tikrai smagu ir džiugu. Apie rungtynės, ketvirto kėlinio gynyba, vienas turbūt toksai esminis faktorius. Individualūs pasirodymai iš mūsų pusės, iš jų geresni, blogesni, kai kurie žaidėjai iš jų šiandien nesužaidė savo rungtynių, mūsų keli žaidėjai nesužaidė, bet manau, kad ketvirtam kelinį kažkiek jie pavargo, nu, mes ten tos kamuolius susirinkom ir buvo proga užbėgti greit ir ten tas laikėsi tas toksai kažkoksai kelių taškų skirtumas, kur gale pavyko nulaužti. Treniruojate jauną komandą, tikrai daug jaunų žaidėjų sudėtyje, bet tokios pergalės, kai rungtynės klostosi taškas į tašką, bet būtent ketvirtame kelinuke tie jauni žaidėjai ne tik, kad nepalūžta, bet sugeba atsilaikyti ir šiuo atveju netgi sugeba nulemti rungtynių eigą savo palankę linkme. Kiek tai džiugina, matant tokį komandos augimą? Kartais tas posakis nesvarbu, kaip svarbu laimėti. Tai jeigu dominuotum keturis kėlinius gerai, jeigu pradžia bloga, bet galas geras gerai. Bet žinot, jau mes įpusėjom sezoną, sužaidėm daugiau negu pusę rungtynių BCF LKL čempionato. Ir tas jaunos komandos etiketas mums nelabai, kaip sakau, nenorime jo klijuoti savo ir norim bręsti kaip komanda. Ir kai kuriais momentais atrodom pakankamai subrendusi. Bet staiga išlenda jaunas maksimalizmas ir jaunas entuziazmas ir perskubam padarom tokias, atrodo, nu, logiškai nesuprantamas klaidas. Tai aš manau, kad jeigu mes išlaikysim tą balansą, o ketvirto kėlinio rezultatas, kaip sakau, žaidžia dvi komandos. Manau, kad jiem pražangų problemos, išsibaudavę žmonės, plus yra nuovargis. Pergalių skaičiumi pavijote Šiaulių ekipą. Ar yra kažkoks tikslas, kurį patį savo išsikėlėt, galbūt tas tikslas keičiasi lyginant su iki sezoniniais lūkesčiais ir tuo, kokį žaidimą komanda demonstruoja dabar? Ne, mes tikrai nieko nei mes viešai sakėm, kokie mūsų tikslai. Mes esam savo išsikėlę su vadovybė, treneriai savo ir kaip sakau, mes bandom įgyvendinti, bet žinot, čia visos komandos išskyrus tas turbūt pirmaujančias ir mūsų flagmanus žaidžiančius tarptautinį lygui, kurie privalo laimėti medalius, mes savo, kaip sakoma, tų privalomų dalykų nekeliam, bet mums privalu kiekvienas rungtynės ateiti su 100% motivacija ir bandyti kabintis į kiekvienas rungtynės. O jau kiek tų bus pergalių galę sezoną ir kokią galutinę vietą užimsim, bet, kaip sakau, dabar iki 12 valandos pasidžiaugiam, nuo rytojaus ryto sprendžiam poryt rungtynių klausimą su Lietkabeliu ir tada, kad kažkiek turėsim laiko atsipūsti. Kokių rungtynių tikitės būtent su Panevėžio klubu? Kas bus svarbiausia juose? Nesakysiu dabar, tikrai nieko nesakysiu, nes net kažkiek nesiruošim tom rungtynėm, visas akcentas buvo iš šios dienos rungtynės, faktas, kad rytoj ta viena treniruotė nebus pati, kaip pasakyti, produktyviausia, nes ir nuovargis žaidėjų ir tas pasiruošimas per vieną treniruotę sekančiam varžovui, nes tai skirtinga komanda, kažkiek iš dalies panaši, bet tuo pačiu ir skirtinga, bet vėlgi gera emocija, kodėlgi ne. Žiūrovai to dabar jau negirdi ir nemato, bet ką tik tai, nežinau, kiek apie 100 žmonių skandavo jūsų vardą, sveikino su gimimo diena. Su praėjusiu gimtadieniu, žinokit, galiu pasakyti, mes, nežinau, aš manau, vienus nuostabiausių turim sirgalių, aš sakau, aš susiduriu su tokiu porungtiniu, tokios ovacijos važiuoja visur, nusipirkę savo autobusą, nu, fantastika. Aš žinokit, be žodžių, galiu girti juos be galo. Aišku, labai gaila, kad mes nepadovanojom šiandien tos pergalės. Matėt, rungtynės visos buvo taškas į tašką ir aš manau, nu, mums pakišo tą koją tie dalykai dideli žmonės. Abudu žmonės mūsų gavo 5 pražangas. Ir manau, vis tiek ta rotacija nėra tokia pas mumi didelė ir mums yra sunku. Sunku, šiandien į Kreišmuntą buvom šitą įvedę į rotaciją, bet esmė yra ta, kad kai 5 numeriai gauna būdų 4 pražangas, jau tada yra sunku žaisti. Nu, šiandien tas pats buvo. Aišku, labai svarbus aspektas toks pataikymas. Prie lygaus rezultato matyt, kiek mes 3 taškus metėm laisvi žmonės.
Tai aš manau, čia iš tokių mažyčių detalių susideda tie visi dalykai. Kėdainiai tikrai žaidžia, aš nuo pat sezono pradžios sakiau, Kėdainiai žaidžia labai įdomų krepšį. Greitą, užtraukia kamolius, numeta, mes žiūrėjom, kai Lietuvos rytas atsiprašau, žaidė su Bonu. Tai ir rytas žaidžia tokį greitą krepšinį, Bonas sakė, da greitesnį. Tai kažkaip jie jauni yra, jauna komanda. Ir tikrai žaidžia malonų akį krepšinį. Visiems čia sunku žaisti. Žiūrėkit, ir rytas įsikapsnojo šitam ketvirtvina taurės išėjo. Tai sakau, tai aš tikrai tikėjausi, kad bus mums sunku, taip ir atsitiko. Nu, vienas rungtynės pasiseka mum laimėti, gal nebuvo kažkokios, manau, kažkokios tvarkos truputį gale, žaidėm tokį padriką žaidimą, viskas ateina su nuovargiu, manau. Bet sakau, aš viena didžiausių priežasčių, kad šiandien mes, mūsų didelį negalėjo nieko susiginti. Mes paskaičiavom, man atrodo, didelis jų, aš suprasčiau, bauda, bet jie įmetė 2 plus 1, gal kokie 10 taškų. Tai kai būna baudos kažkokios perimetre, viskas ten, padarai vieną baudą, bet tai neatleistina, kad dideliems žmonėms aš jiems sakiau, suprantu, kad sunku ten viską, bet, nu, aišku, gal reikėjo truputį naudoti kitokią gynybos sistemą, bet sakau, mes jau negalim labai aktyviai ten eiti, kaip sakant, stepautuoti, kai neturim žmonių, mes turim pasirinkti tokias atakas, lėtesnės, gynyboje kažką rizikuoti, viską. Šiandien visumo žaidėjim tos, aš manau, normalios rungtynės buvo, tikrai buvom, aš manau, čia labai daug niuansų galvoju, kad kaip prie 2 taškų, kai Goranas buvo bauda, ten išėjo taip, kad nesušvilbė, mes gaunam 4 taškai. Bet čia labai svarbu, sakau, labai svarbu, paskutinės sekundės labai svarbu. Papildymas, kiek teko viena ausim girdėti, atvyksta galbūt jau antradienį. Kokio tipo tai žaidėjas ir ko jisai suteiks komandai? Žinokit, jeigu atvirai, tai jo kūnas, aišku, yra tvirtesnis negu mūsų abiejų. Bet taip atsakyti, kol aš jo, kaip sakant, nepačiupinėsiu, tai aš tikrai negaliu. Turėtų žmogus atvažiuoti su motyvacija viską, bet sakau, mums netgi, jeigu atvirai dabar, netgi netoj pozicijų reikėjo tokio. Mes dar galim vargt kažkaip su 2 mūsų centrais, bet esmė yra tokia, kad mes neturim kas pakeičia Džefą. Žmogus vieną žaidžia po 37 minutės, 36 ir mes automatiškai išleidžiam mažą žmogų. Laksas žaidžia 4 numerį ir mums gynyboje labai yra sunku. Ir aš galiu pasakyti, kad ką sakiau šiandien vyrams sakiau prieš po rungtynių. Kėdainiai viską išnaudojo. Jie, manau, ką buvo susitarę, tą išnaudojo. Mes davo didelį, mumi bauduodavo, mes irgi tą patį buvom susitarę mažiukus jų bauduoti. Bet kaip išeina iš 10 vieną perdavimą, tai sakau, tokį niuansą, reikės video žiūri, analizuoju, žiūrėsim, kaip čia. Kitos rungtynės jau antradienį, poryt ir vos po 4 dienų Karaliaus Mindaugo taurės pusfinalis. Kiek, sakykim, nerimo kelia va, tas labai labai tankus tvarkaraštis būtent šią savaitę? Tai aišku kelia, nes tikrai sunku. Šiandien rungtynėse, pavyzdžiui, būna rungtynių, šiandien mums iš vis realiai nepadėjo Dovis, kuris tikrai žaidžia gerą sezoną, viską jau šiandien nebuvo, galima sakyti, prie mūsų pas mumį. Tai, va, sakau, mes, kai mažai yra žmonių, kiekvienas žmogus turi įdėti indėlį. Tai užtat aš manau, sakau, o kas dėl ketvirto, tai sunku bus. Sekmadienis, antradienis, nu gerai, prieš tą ketvirtą porą dienų, bet labai mes važaidėm tas rungtynės tada su čia prie Žalgirį. Paskui Neptūnas, Žalgiris, Neptūnas ir paskui su Rytu žaidėm. Ir akivaizdžiai matėsi, kai mes ketvirtą kėlinį sustojom, bet taip sustojom, kad nu, kiekvienam žiūrinčiam krepšinį atrodo 3,5 komanda žaidė, tai čiukšt, viskas įsijungė. Tai va šitas faktorius, aš manau, mums labai svarbus, nes vis tiek žaisi pirmas rungtynės, dar sekmadienį, aš manau, kad mums labai sunku.
Bet mes stengsimės, aišku, aš manau, stengsimės visas jėgas atiduoti pirmose rungtynėse, pažiūrėti, kad žiūrovai pamatytų gerą krepšinį. O da, čia dar nereikia galvoti, reikia žiūrėti apie antrą užpolyt su Prienais mačą, nes šiandien važiuokit, jie žaidė ten 3 kelinukus su Žalgirio lygiai ėjo. Tai irgi nėra komandos alkailės, kurio, kaip sakant, kaip senais laikais būdavo, nuvažiuoja, gali atsipalaiduoti kažkiek ir žinai, kad laimėsi. Net aš manau dabar, net kaip būdavo prieš kiek čia metų daugiau, kai Žalgiris Rytas nuvažiuodavo į mažus miestelius ir žinodavo, kad jie jau ten 80%, dabar jie važiuoja visi į Kėdainius, į Jonavą, visur susikaupę. Žinau, kad kiekviena komanda duos kovą. Tai manau, tuo ir įdomus krepšinis.